dabar tiesiog trumpai papasakosiu, kaip atrodo verslo analitiko diena, arba tiesiog kaip vyksta patys darbai verslo analizėje. Tiesiog kiekvienas verslas turi tam tikrą duomenų debesį, tai yra nuolatinį duomenų srautą, kuris versle srūva. Ir tas duomenų srautas programiškai yra surinkamas į tam tikras duomenų bazes. Dažniausia, jeigu didelis verslas, tai turi labai didelės duomenų bazes, didelius duomenų srautus, todėl analizė būna ganėtinai sudėtinga, nes visų pirma reikia atsirinkti, susigrupuoti tos duomenis, todėl šiuolaikinė analizė tai jau apibūdina kaip duomenų kasyba ir kuriami visiškai kiti metodai tokiam duomenim, bet tarkime, jeigu yra kažkokia standartinė užduotis, tai liečia gana nedidelį duomenų kiekį, tai tiesiog yra duomenys traukiami iš duomenų bazės. Po to yra kažkaip sugrupuojami, sisteminį, pasiremiant kažkokiais statistiniais metodais. Iš tiesų, pats analizės procesas nėra jau toks archainis, kaip buvo senais gerais laikais, kai būdavo tiesiog tušinukas, skaičiavimo mašinėlė ir popierius. Tiesiog viską atlieka programos, tiesiog reikia žinoti, ką kiekvienas skaičius gautas reiškia, kaip jį galima interpretuoti, kokias išvadas iš jo galima padaryti, todėl daugiau jau tai tampa analitiko kūrybinio proceso dalimi. Tai tiesiog, kai iš duomenų bazės yra ištraukiami tam tikri duomenys, jie yra perleidžiami per pasirinktą sistemą, ar tai būtų statistinis kažkoks paketas, ar tiesiog senas geras Excelis. Po to tie duomenys yra interpretuojami ir daromos tam tikros išvados, kurios yra pateikiamos žmonėm, kurie tas išvadas panaudoja, priimant kažkokius sprendimus, pavyzdžiui, didinant pardavimus, ar ieškant tikslinės klientų grupės, kurie galima būtų sukurti arba pasiūlyti produktą. Penktoji užduotis bus iš vienos iš matematikos šakų, topologijos. Tai tarkime, turime žemėlapį, kuris padalintas į mažus gabaliukus, kaip pavyzdžiui, Lietuva padalinta į rajonus. Ir reikia nuspalvinti tuos gabaliukus spalvomis, kad du gabaliukai, kurie turi bendrą ribą, nebūtų vienodų spalvų. Kiek spalvų pakaktų nuspalvinti? Paskutinė užduotis. Didysis astronomas Ketleris sakė, kad geometrija turi dvi didžiasias brangenybės. Vieną jisai palygino su auksu, o kitą su neįkainomu brangakmeniu. Tai viena buvo Pitagoro teorema, o kita jums reikėtų surasti. Ir raktinis, kaip ir žodis, būtų skaičius 1,618 ir daugtaškis. Norėčiau pateikti socialinių tinklų analizės pavyzdį ir panagrinėti socialinius tinklus su paprasta programėlė NoticeL, kuri yra kaip ir įskiepis Microsoft programos. Ši programėlė yra paprasta ir nemokama, bet puikiai atlieka pagrindinės funkcijas ir tinka paprastai analizei atlikti. Pateiksiu pavyzdį su trimis klasėmis, kuriuose mokiniai bendrauja tarpusavį ir taip pat kartu su kitų klasių mokiniais. Dabar iš trijų klasių padarysime socialinį tinklą. Jį nubraižysime ir išanalizuosime. Tokiems socialiniams tinklams analizuoti matematika turi, mano jau anksčiau paminėtą priemonę, grafų teoriją. Taigi dar kartą pasikartosiu, kas sudaro socialinius tinklus. Socialinėme tinkle egzistuoja du elementai. Vienas iš jų yra mazgas, kitas yra ryšys. Mazgas tai yra kažkoks socialinis atomas arba tiesiog žmogus. Tai iš esmės yra pagrindinis tinklo elementas. Klasė tai šiuo atveju yra mokinys. Taigi susirašome visų trijų klasių mokinius. Tas klases pažymėjau skirtingomis spalvomis. Tada yra kitas labai svarbus elementas, yra ryšiai. O ryšiai tai yra kažkokios jungti santykiai. Taigi dabar susirašome ir tuos santykius, kas klasėje su kuo bendrauja. Kadangi ryšiai gali būti vienpusė arba abipusė, tai šiame pavyzdėje suteikiamas abipusių ryšių pavyzdys.
Čia yra nurodoma, kiek žaidėjas turi ryšių su kitais ir kiek kiti turi su juo. Taigi pateikiami abipusiai duomenys apie ryšius. Kai jau visi šie duomenys yra surašyti į programą, tada su programa galima nubraižyti sociogramą. Jie visą tą mokinių ryšių raizgalynę sudėlioja ir pavaizduoja grafiškai. Nuo to jau gali prasidėti pirminė analizė. Tiesiog turi sociogramą ir žiūri, ką matai. Joje galima matyti, kas su kuo bendrauja, kurie žaidėjai daugiausiai turi ryšių, per kurio žaidėjus nusitiesia tinklai į kitas klases. Toliau galima analizuoti įvairius rodiklius, kuriuos pati programa suskaičiuoja. Juos galima iš karto interpretuoti. Pavyzdžiui, galima matyti, kiek ryšių turi kiekvienas mokinys. Štai čia galima matyti, kad pirmoje klasėje yra populiariausia Diana, antroje Daiva, o trečioje Algimantas. Kitas rodiklis yra pavyzdžiui tarpiškumo centralumui paskaičiuoti. Šis rodiklis parodo, kuris mokinys yra komunikacijos tarpininkas tarp kitų. Kitaip galima nustatyti, kurie mokiniai yra svarbus tinklui, nes tiesiog jeigu šių mokinių nebūtų, tai viena tinklo dalis greičiausiai susiskirtų nuo kitų. Jie yra tarsi tiltas, jungiantis su kita mokinių tinklo dalimi. Šis rodiklis apskaičiuojamas kaip visų trumpiausių kelių einančių per žaidėją į kitus žaidėjus skaičius padalintas iš visų trumpiausių kelių tinkle. O tas kelias tai bet kokia nepasikartojančių mokinių seka jungianti du mokinius. Kitas rodiklis, apie kurį papasakos, yra glaudumo centralumas. Jis skaičiuojamas kaip vidurkis visų trumpiausių kelių nuo mokinio iki kitų mokinių. Kitaip tariant, jis parodo, kiek vidutiniškai mokinių skiria kažkurį vieną mokinį nuo bet kurių kitų mokinių tinkle. Tarkime, Andrius turi rodiklį, kuris yra 2,8, vadinasi, jis ne visus tinklų narius gali pasiekti tiesiogiai, bet kai kuriuos jis pasiekia per kitus mokinius. Pavyzdžiui, Andrius Edgarą pasiekia tik tai per Bet arba Dieną, nes šiaip su Edgaru tiesiogiai nebendrauja. Henriką jis pasiektų per 2 žmonės, tai iš esmės pasako, per kiek asmenų jis pasieks bet kokį narį. Taigi, apytiksliai iki bet kurio mokinio Andriui yra 3 mokiniai. Kuo mažesnis šis rodiklis, tai tuo geriau, nes reiškia, kad informacija gali greičiau pasklisti. Dar vienas rodiklis – tikrinio vektoriaus centralumas. Šis rodiklis skaičiuojamas remiantis matricų algebra, todėl jo apskaičiavimas yra gana sudėtingas, bet jis yra labai informatyvus. Tai iš esmės nusako, kas yra susiję jas su labiausiai susijusiais mokiniais. Jis nusako, kuris mokinys bendrauja su populiaresniais mokiniais. Parodo, su kokio populiarumu jis draugais bendrauja. Tai daro jį patį populiaresniu. Taip galima atskirti patį populiariausią mokinį. Pavyzdžiui, Algimantas bendrauja su pačiais pačiausiais, jo draugas turi daug draugų. Tik jo rodiklis yra gana didelis. Dar vienas rodiklis yra klasterizacijos koeficientas. Jis nusako mokinio kaiminystės tankumą. Tai reiškia, kad jei Karolinos koeficientas yra vienetas, vadinasi jos draugai, su kuriais jis bendrauja, tie draugai bendrauja taip pat tarpusavyje. Taigi, ką tik apžvelgiau pagrindinius rodiklius, kurie skirti pirminiai socialinių tinklų analizai. Iš esmės, jūs patys galite paimti bet kokį socialinį tinklą, perkelti jį į programėlę ir analizuoti. Pavyzdžiui, savo draugų ratą galite paimti iš Facebook'o ir jau turėsite nemažai medžiagos analizai. Sėkmės!